Aklas pasimatymas. Tęsiame laidą Aklas pasimatymas, su jumis aš Andžejus Ravanas ir tai reporterio rubrika. Savo laidoje jau esame kalbėję apie organizaciją Asistentinis taksi, kuri teikia pervežimo paslaugas mobilumo problemų turintiems asmenims. Nuo šiol kelionės su asistentiniu taksi tampa dar prieinamesnės, kadangi įmonė pradėjo bendradarbiauti su Vilniaus miesto savivaldybe ir mobilumo problemų turintis asmenis gali gauti transporto išlaidų kainos dalies kompensaciją. Kiek šiuo metu kainuoja kelionės bei ką reikia padaryti, kad gauti minėtą kompensaciją, pasakoja asistentinio taksi įmonės steigėjai Vaidas Kuliauskas ir Mindaugas Stanevičius. Sveiki visi, esu Vaidas, vienas iš įmonės asistentinis taksi kūrėjų. Sveiki, aš esu Mindaugas, vienas iš asistentinio taksi vadovų. Mes teikiame neįgaliųjų senjorų transportavimo paslaugas su tam pritaikytais automobiliais. Taip pat žmonėms su spec poreikiais, ar kurie turi mobilumo judėjimo problemų. Tai šiai dienai mūsų kelionės kainuoja 2,40 € Vilniaus gyventojams. Džiaugiamės, kad pagaliau gavome rėmimą iš savivaldybės. Taip pat džiugu, kad žmonės su regos negalia pildo prašymus ir juos patvirtina, taip pat gali keliauti, nes į tą paslaugą taip pat įeina palydėjimas žmogui į reikiamas vietos. Norint važiuoti pagal kompensuojamą dalį kelionių, tai reikia kreiptis į savo seniūniją socialinį darbuotoją. Ten paprašyti, kad norite užpildyti prašymą transportom paslaugom gauti. Jie jau nukreips ar nurodys tiksliai, į kurį darbuotoją kreiptis. Tada darbuotojas apsilanko namie, užpildote prašymą ir nurodote įmonę būtent su kokia norite važiuoti. Ir tada laukite atsakymą iš savivaldybės. Gavus patvirtinimą, kad transporto išlaidų kompensacija jums yra teikiama, asistentinio taksi automobilių užsakymą galėsite rasti įvairiose platformose. Tai mus galima rasti telefono numeriu 861-760-760 arba gali mus žmonės rasti internetinėje svetainėje asistentinistaksi.lt arba Facebook, Instagrame, turim Facebook'e savo asistentinio taksi grupę ir savo žmonių bendruomenę asistentinio taksi. Kai mumis informuoja socialinių paslaugų centras apie žmogų, kuriam galimos šios paslaugos, mes susisiekime su kiekvienu klientu, informuojame, kad jis jau gali pradėti užsakyti keliones. Keliones, kaip Vaidas minėjo, galima mus pasiekti minėtų telefono numeriu. O dėl kelionių nedarbo valandomis ir savaitgaliais prašymas iš klientų yra, kad jie mus informuotų bent jau dėl kelionių nedarbo valandomis, tai iš ryto, o dėl kelionių savaitgaliais, tai prieš penktadienį, kad užsisakytų, kad būtų tikrai automobilis pasiekiamas. Šiek tiek esam nuliūdę, kad klientas negali pasirinkti kito tiekėjo, jeigu automobiliai yra užimti, yra pririšti tik prie vieno tiekėjo. Čia šiokia tokia biški liūdnoka žinia. Norėtume padėkoti savivaldybei už skirtą finansavimą, kad ir finansavimas nėra labai didelis, bet vis tiek prisideda prie mūsų įmonės gyvavimo ir klientų patogesnių kelionių, kad visi mobilumo problemų turintys žmonės keliautų patogiai ir greitai. Dėkojame Mindaugui ir Vaidui už pokalbį. Na, o jūs, mėly klausytojai, jeigu pažįstate žmonių, kurie turi mobilumo problemų, pasidalinkite šią informaciją su jais, kad kelionės tiems asmenims pasidarytų dar prieinamesnės. Daugiau informacijos ir asistentinio taksi naujienas galite sužinoti apsilankę internetinėme puslapyje www.asistentinistaksi.lt. Na, o dabar klausomės geros muzikos, po kurios ir pratęsime aklą pasimatymą. Likite su mumis.